Sveiki. Šiandien laidoje jums pristatysime tarp vaikų sparčiai populiarėjančią sporto šaką regbį. Taip bus pradėta žaisti jau nuo 1823 metų Anglijoje. Šiuo metu šį žaidimą žaidžia daugiau nei 10 milijonų žmonių visame pasaulyje. Dauguma iš jūsų tikriausiai galvoja, kad ši sporto šaka yra gana grubi, tačiau vaikų regbis yra visiškai nepavojingas. Žiūrėdami toliau, reportaže pamatysite, kaip vaikai sportuoja treniruočių metu ir ruošiasi varžyboms. Regbio treniruotės vyksta 3 kartus per savaitę. Kaip ir visose sporto šakose, vaikai treniruotę pradeda nuo apšilimo, o po to jau dirbama ties tam tikrais pratimais, gerinami jau turimi įgūdžiai, kurie padeda tapti ne tik fiziškai stipriems, bet ir geriau pasiruošti varžyboms. Palyginus su kitomis sporto šakomis, kaip krepšinis ar futbolas, kur treniruočių kaina kartais net viršė 100 litų, regbio treniruotės kainuoja 30 litų į mėnesį. Vyras pats nuo vaikystės daug sportavęs įvairių sporto šakų, tarp jų imtynės ir regbį, baigęs Klaipėdos pedagoginį universitetą ir įgyjęs magistro laipsnį, pasitaikius galimybei, ėmėsi treniruoti vaikų. Su vaikais vyras dirba jau 3 metus. Regbio treniruotės lanko per 50 vaikų, iš kurių praktiškai apie pusę trenerio nuomonę užaugus galėtų būti Lietuvos regbio rinktinės nariais. Tikslai mūsų užsibrėžti yra aukščiausi. Su šita komanda tapti vyrų Lietuvos čempionais, taip pat, aišku, čia ateity toliau, 2020 ar 2024 metais su šita jauna vaikų komanda užaugusiais važiuoti į olimpinę žaidynės. Na, vaikų treniravimų pliusai. Sakykim, tai, kad jie laimi varžybose ir labai tai paskatina jų. Minusai, ko gero, kad daug to mano darbo nukenčia šeima ir kažkiek tai štampo nervus. Išskirtinai ne kitose sporto šakose, į vaikų regbio treniruotės yra įtraukiami ir tėvai. Organizuojami bendri vaikų ir tėvų užsiėmimai, po kurių visi draugiškai susėda prie švediško stalo ir atsipalaiduoja pirtelėje su baseinu. Taip pat vaikams yra organizuojamos ir kitos pramogos. Mes su mano auklėtiniais ne tik sportuojam, bet mes turim ir įvairiausių užsiėmimų. Mes prisigalvojam įvairiausių ekskursijų, vykstam į delfinariumą, į kiną, į tarkim kažkokį motobolo varžybas ir stengiuos taip, kad mano vaikai būtų ir išprusę, pamatytų daug, planuojam važiuoti ir užsienį, ir varžybas, ir ekskursijas, taip kad ne tik sportuojam, prakaitą liejam, bet matom pasaulį, kaip kiti žmonės gyvena, kaip kiti sportuoja ir džiaugiamės, kad mums tai pavyksta. Tėvams, kurie bijo leisti savo vaikus sportuoti regbį, regbio treneris gali pasakyti, kad nors regbis yra vyriška sporto šaka, kas liečia 7-12 metų amžiaus vaikus, tai jie nežaidžia regbį, jie žaidžia paprastas gaudynės. Vaikai treniruodamiesi tokio rango, tokio žaidimo regbio pagrindu, jie įgauna daug įvairiausių savybių. Norėdami sužinoti daugiau, kaip vyksta regbio užsiėmimai vaikams, galite atvykti pirmadienį, trečiadienį arba penktadienį 16 val. Adresu Naikupės 25A.